Šiandien pabaigsiu tai, ką pradėjau jau praėjusiais metais. Pabaigsiu ir perskaitysiu vėlgi tą iš Jokūbo pirmo skyriaus nuo antros iki ketvirtos eilutės ištrauką. Mes ant jos ir statom ir ją žiūrėdami kalbam ir bandom kažką sudėlioti į vietas. Perskaitysiu dar kartą. Skaitysiu tiesiai iš Message Biblijos. Čia aiškiau parodyta. Laikykite didžiu džiaugsmu, draugai, kada iššūkiai ir sunkumai ateina iš visų pusių. Pasisuki šalia sėdinti, didis džiaugsmas tau, jeigu daug sunkumų turi. Didis džiaugsmas tau. Žinau, kad tu manęs dabar nesupranti. Ir aš, žinok, nesuprantu, bet renkuosi tikėt, kad jeigu žodėje tai parašyta, reiškia, suprasim vieną dieną. Bet jeigu tai pasakyta, reiškia, tai tiesa. Mano loginis protas negali to apčiuopti ir kaip tai gali sunkumai iš visų pusių būti didžiu džiaugsmu. Nesuprantamas reiškinys, bet kaip ir daugybės kitų dalykų nesuprantu Dieve, taip renkuosi pasitikėti ir leisti Dievo žodžių ir Dievo dvasiai veikti manyje, kol galiausiai gal kažką ir suprasiu. Jūs žinot, kad kada yra spaudimas, jūsų gyvas tikėjimas yra priverstas pasirodyti viešumoje. Visose spalvose, sako. Todėl nebandykite pabėgti iš tų situacijų pirmą laiko. Leiskite tam spaudimui padaryti savo darbą jumyse. Kad subręstumėt, būtumėt gerai išsivystę, paskui garsiai, gerai išsivystęs, noriu būti gerai išsivystęs, pilnai, ir nieko netruktų niekame. Taip. Paprastai jūs žinot visi, ir nėra čia didelė paslaptis, žmonės ko labiausiai bijo, aš ko labiausiai bijau. Aš bijau sunkumų, aš bijau skausmo, ir kad kokią tikintį aš būčiau, nenoriu aš jų, ir jeigu galėčiau juos apeiti, aš tikrai juos apeičiau. Yra dar bendraminčių. Ir kad ir skaitau ir sakau amen su didžiausiu džiaugsmu, bet sakau, Dieve, jeigu kaip nors galima apeiti šitą taurės neimti, tai aš būčiau už. Nu, bet jeigu jau. Nu, tai ką jau darysi? Tada renkuosi tikėt. Ir renkuosi eit per situaciją, o ne aplinkuje. Neišsisukinėti iš jos, bet eiti tiesiai per ją ir eiti pakankamai greitų žingsnių, nes kuo greičiau eisiu, tuo greičiau praeisiu. Ėjimas per situacijas greitas ir teisingas bus tik tai remiantis į Dievo žodį, ką jis yra pasakęs, visose situacijose yra parašęs ir pasakęs, mums jo valia yra atverta ir parodyta, kaip kur elgtis ir ką rinktis ir ką daryti. Ir su šventosios dvasios jėga ir pagalba, kuri patvirtina žodį, kai mes įrenkamės, ir suteikia jėgų tam kartui prasibrauti, prasimušti ir pasielgti taip, kaip iš tikrųjų turėtum pasielgti ir atneš Dievų šlovę. Ne tik Dievų šlovę, bet mes pradėjom kalbėti, prieš tos kelis sekmadienius ir aš pavadinau, ta keturguba nauda, ne tik tai Dievo šlovė pakyla, bet keturguba nauda ateina tau ir man iš to. Ir aš praėjusį kartą panaudojau tą pavyzdį, kad kada žmogus eina į sporto salę ir kelia tuos svorius, ar ne, savo noru. Niekas jo neverčia, niekas jo neužregistravo į tą klubą sporto. Suprant, nu gal būna vyras ar žmona užregistravo, bet vis tiek tu neįsi, jeigu kad ir užregistravo, jeigu tai nebus tavo pasirinkimas. Bet tu pats susimoki pinigus dar už tai, kad kilnoti kažkokius svorius ir prakaituoti, absurdas. Jis vis tiek, kad prakaitai išlieti, šitokį jėgų šitiek padėti, dar pinigus už tai moki. Kam tau to reikia? Pasirodo, reikia. Tu žinai, ką tu darai. Tu žinai, kad tie pinigai, jie atneš tau sveikatą, jie atneš tau laisvę tam tikrą, jie atneš tau tam tikrą užtikrintumą savim, ar ne? Jie atneš tam tikrą naudą. Ir tie svoriai, kur tam kartu atrodo, o Dieve šventas, ir vėl prakaitas. Ir vėl kvėpavimo pratimai tam tikri. O Dieve, kad neužduščiau tam tikroje vietoje, bet Dieve, žinau, ką darau.
Žinau, ką darau, nes turiu tikslą. Aš žinau, ką darau, nes aš žinau, kur noriu būti už metų ar dviejų. Lygiai taip mačiai mąstykit apie sunkumus, kurie ateina jūsų į gyvenimą, kitas iki iš visų pusių, nes tai yra Dievo žodis, sako, tai atneš tau naudą. Jeigu tu teisingai tai pasižiūrėsi, patys sunkumai iš savęs tavęs neišlaisvina. Tu gali vienai pasižiūrėti ir kitaip, ir tai tada rezultatas bus vienoks ar kitoks. Bet jeigu tu pasižiūrėsi teisingai ir paimsi Dievo pažadą šitą ir žodį, ir priimsi ir leisi Dievui vest, aš tau garantuoju, pokyčius, kur tu, kai atsisuki atgal, galvoji, Dieve, gyvenime daugiau nenorėčiau eiti per šitą situaciją, bet iš kitos pusės, ačiū tau, Dieve, kad tai buvo. Buvo kas nors, kam nors taip. Ar ne taip, kai kituo metu ieškau, kas gero gali būti šitoj vietoj. Ir aš nesakau, kad viskas yra Dievo valia. Mes pirmoji pamokoje žiūrėjom, kad tie sunkumai gali ateiti tiesiog iš mūsų pačių ar iš aplinkinių klaidų ir mes vienai prieguojam. Kas negirdėjo, tiesiog perklausykit, kad viską kontekste visą matytumėt. Bet kada mes įeinam, man atrodo nelinksmė ir sako, tam kartui tau klyba ir tie sunkumai, jie tikrai neatrodo linksmė. Bet jeigu tu žinai ir priimi poziciją, Dieve, aš išeisiu ir išeisiu kitoks ir įsinešiu tarp keturgubą naudą, Dieve, ir žinau, kad tu su manim, ir aš žinau, kad tu mane išvesi, ir aš žinau, kad tu mane stiprinsi, aš tau garantuoju, tam tikri dalykai, tam tikri amžini pokyčiai tavyje įvyks. Nes tai yra Dievo pažadas mums visiems. Ir praeitą kartą aš žiūrėjau, aš ėmiau du pirmus ir šiandien paimsiu du paskutinius. Aišku, jų daugiau tos naudos ir aš tiesiog įskiriu šitus keturis. Ir mes pirmiausia žiūrėjom, kad tai padeda nusižeminti. Nusižeminti prieš Dievą ir pripažinti, kad Dievas esi tu, ne aš. Šitose, tuose sunkumose, tuose vietose žmogaus kontroliai, žmogaus nuosavam teisumui ir manipulacijoms ir visiems kitiems blogiems dalykams yra prispaudžiama uodega. Ir tu turi šansą nusižeminti po galingą Dievo ranką ir leisti Dievui būti Dievu ir vesti tave. Ir visi prisimena tą filmuką, kurią matėt praėjusį sekmanį, jį prisiminkit ir visada, kai jau norėsis vėl pačiam susivadovaut, prisiminkit ten, kaip tai atrodo, taip gražiai dedikojytės, taip logiškai, netikėtum, tikrai net nepagalvotum, kad šitai visų veido, visų grožio. Reiškiasi, taip ir mūsų gyvenime įvyksta, kai mes bandom patys ir tos situacijos jas padeda. Aš nesikartosiu nusižeminti ir leis Dievo veikti. Ir antra, paliečiau, kad tai padeda, tos sunkumai tie padeda matyti, kas iš tikrųjų mūsų širdyse yra. Ir mums tuo metu būna suteikta didi malonė ir galimybė atgailauti. Reiškia keisti požiūrį, keisti mąstymą tuo klausimu, leisti Dievui išgydyti tam tikras sielos žaizdas. Ypač, pavyzdžiui, kada sueina du nepilnai apipjaustyti. Apipjaustyti, kada nors pažiūrėsim, kas tai vyksta, bet tiesiog seina du žmonės, vyras ir moteris, va, tik ką pažadėjo, Dievo akivaizdoje, mylėti, gerbti, saugoti, sunkumė, ligoj, vargė ir taip toliau. Prisimenat brangiai tą dieną. Šiaip, man atrodo, pas jūs yra ant sienos iškabinta, kad išsikabinkit ir paklauskit, ar aš dar vis ten. Ir staiga pradeda gyventi dviese, vienuose namuose, vienoj virtuviai, dalintis tom pačiom lėkštėm, kurios dažnai būna purvinas, mėgoti tam pačiam miegame, žiūrėti tą patį televizorių, nu gerai, kompiuterį naudoti, tą vieną, auginti vaikus, tuos pačius, teisingai Laurynai, lygiai tuos pačius. Ir jūs įsivaizduojat, kad tai yra gerai. Bet čia, kaip jau pastebėjote, brangieji, prasideda ugnis ir vandenis. Taip? Kodėl? Kodėl? Taip, kad nusižemintumėm prieš Dievą ir vienas kitą, mes kalbėjom. Bet antras dalykas, kad įsiryškintų tai, kas yra giliai tavo širdį. Ir žinokit, kuo artimesnis žmogus, tuo jisai giliau gali išprovokuoti gilesnius širdies reiškinius. Kuo toliau, tarkim, darbe,
kažkur tu susitinki, po galinę susitik, ten kažką pasakė, padarė, na gerai, nuėjai, gali darbą pakeisti, jeigu ką, bet čia sako, nekeisk pirmą laiką, ar ne? Bet čia ne taip, ten koks nors tolimas giminaitis ar kažkoks bažnyčios narys, nu mažo didelio daikto, nervuoja, čia išeisiu kitur, ar dar kažkur, bet nors sako, neišeikit pirmą laiką, taip, iš to. Bet jeigu tai yra tavo žmona ir tavo vyras ir tavo vaikai, jie gabus užkabinti tai, ko kiti žmonės negali užkabinti. Ir kaip aš sakau, jeigu tave kabina, reiškia, yra ką ten užkabinti. Todėl neskubėk pirštais rodyti ten, geriau pasistatyk veidrodį ir sakai, wow, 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 ar čia man nieko neprimena? Neskubėkit paleisti to visos artilerijos žodžių ir tų visų pagalbinių variantų atgailauti su toktiniui, nes jis nemato. Žinot, turigi parodyti už ką. Ir, pasistatykit vedrit, nes tai yra gera proga. Šitie sunkumai, šitie suspaudimai, šitos nemalonės situacijos, kur atrodo kartojasi, ir tu kažkaip reaguoji. Reiškia, leisk Dievui, jo maloniai, parodyti, iš kur ta reakcija kyla. Ir išlaisvint tave. Ir išlaisvint. Nieko nėra gražiau, kaip du žmonės, gyvenantys po vienu stogu, vyras ir moteris, kurie yra priėmę poziciją. Aš noriu keistis ir panašėti Kristų. Ir jeigu kažkas vyksta, numeris vienas, aš žiūriu pirmiausiai į savo širdį. Ir dažniausiai jau, kai pasižiūri, jau į kitą pusę žiūrėti, kaip ir nebelieka reikalo. Kas žinot, apie ką kalbu? Nors pradžioje tai visada atrodo, žinau, kas vyksta. Ar čia tik man taip? Aš jau žinau, iš karto žinau, bet kadangi prileidžiu prie to pirmo punkto, prie nusako, nusišeminkit, tai prileidžiu, kad nu mažą gal, o mažą kur nors ten, ko nors nesuprantu, nu jeigu kartais. Ir to užtenka, kad Dievas surastų tarpelį ir pradėtų šviest. Ir antras, mes pradedam matyti, mes pradedam žiūrėti, ir pradedam suprast, ir pradedam išsilaisvint. Dabar trečias momentas bus, tie sunkumai, kuriuos mes papuolam, padeda pažinti Dievo širdį ir jo kelius, kurie yra aukščiau žmogaus supratimų ir kelių. Pakartosiu dar kartą. Tuose sunkumuose, ypač tuose nekontroliuojamuose situacijose, kad esat buvę nekontroliuojamai situacijai? Nu, jau per šiuos metus gal spėjot. Ar sunkumuose, kur, dieve, nežinau net nuo ko pradėti. Sako, tai padeda suprast, pažint, nežinot apie Dievo širdį, bet pažint ją. Tai yra du skirtingi dalykai, girdėti apie Dievą ir pažinti Dievą, tai visiškai ne tas pats. Tas pats, kaip apie tavo vyrą, skaityti knygas, jeigu ten jisai autorius koks nors ar veikėjas, bet taip su juo ir nepagyventi dviese, tai bus didelis skirtumas, taip? Ir tai padeda pažinti jo širdį. Ir antras dalykas, padeda suprasti jo kelius, kurie sako, tu tikrai net neatspėsi, iš kur Dievas šį kartą gali užeiti. Pakarto, tu net neatspėsi. Tau gali atrodyti, kai rodosi, ką mes darom, žegnojamės. Ir viskas. Bet tau gali atrodyti, suatrodyti viskas gerai. Bet tuo pat metu palik, Dieve, man atrodo, kad tu iš šitos pusės ir šitų metų ir va šitaip turėtų matyti. Lozoriaus atvejis, nu kas galvojo? Nu, kur matyta? Kokia nesąmonė? Tuo metu atrodė, bet kai jis atėjo laiku vietoj ir tikra Dievo šlovė pakilo. Todėl, kai mes esam tose situacijose, Dievas tuo metu gali apnuoginti savo širdį tau. Leisti ją pačiupinėti, leisti prie jos prisiliesti. Ir parodyti savo kelius, kurie išlaisvina tave. Ir tu supranti, kad tavo ta maža dėžutė, kad ir kokia didelė galva bebūtų, smegenys toks mažutis dalykas, Dievo rankomis sukurtas, ir mes niekaip nesudėsim didžio Dievo, kuris sukūrė va šitą dėžutę ant pečių, į šitą dėžutę. Impossible, neįmanoma. O bandom. Nu bent aš. Bandom. Ir nepavyksta. Ir Dievas sako, nu, tavo dėžutė aš neapsigyvensiu, per didelis esu. Per didelis. Sulaužysiu ir dėžę tą visą. Na, mano keliai daugiau.
mano keliai aukščiau. Mano keliai apima be galo daug. Tau atrodo, kad čia tik situacija, kurie apie tave sukasi. Na, no, Dievas tuo pat metu liečia galbūt net visą tavo giminę, žmonės, kurie šalia stovi. Daro žingsnius 20 metų į priekį, kur tu tuo metu matai tik tai vieną va dieną, va šiandien valandą tą, kur atrodo, pasaulio pabaiga. Ne pasaulio pabaiga. Pradžia. Tam tikrų gerų dalykų. Ir Izaijo knygoje 55 skyriui nuo 6 iki 9 eilutėse galima atsiversti. 55 skyriui 6-9 eilutė parašyta taip. Ieškokite viešpatės, kol galima jį rasti. Šaukitės jo, kol jis arti. Nedorelis te palieka savo kelią, o neteisusis savo mintis. Te grįžta jis pas viešpatį mūsų Dievą ir jis pasigailės jo, nes yra gailestingas. Nes mano mintis ne jūsų mintis ir mano keliai ne jūsų keliai, sako viešpats. Nes kiek dangus yra aukštai už žemę, tiek mano keliai aukštesni už jūsų kelius ir mano mintis už jūsų mintis. Tai yra Dievo žodis. Taip yra. Aš visai nesenai tokį pastebėjimą iškėliau. Aš galvoju, Dieve, tu, kai vaikščiai žemėje, turėjai tuos 12 mokinių, kuriuos pasiėmėjai šalia, tu nuo pat pradžių žinojai, kad ten bus Judas. Visgi Dievas, jis viską žino. Tai jau kokio galo tu jį ten laikėjai? Tugi nuo pradžių žinojai. O jo gali sakyti, kad jis įvykdytų, kad išsipildytų Dievo valia ir, žinai, ir kitaip galėjo įsipildyti, ta prasme, vis tiek būtų kažkas išdavę ir taip toliau. Bet tu žinojai, ne paskutinę minutę sužinojai prie to stalo, kai sėdėjot ir pasakėjai vienas iš jūsų, tu žinojai, kad jisai vagė iš bažnyčios išdo. Tu žinojai, kad jis už akių kalba apie tave. Tu žinojai, kad jisai už tavo pečių sąmokslus suka prieš tave. Nekalbojai niekada taip. Aš kažkada galvau, Dieve, taigi tu žinojai. Tai kodėl tu neištikai jo kokiu priepoliu ar dar kažko? Kodėl tu jo nepatraukiai? Jeigu aš būčiau tu, tai aš. Ir jūs galite pratesti. Kodėl? Kodėl? Dieve, kodėl? Ir man taip mąstant, man taip klausiant, nes iš tikrųjų, aišku, aš galiu logiškai ir labai atsakyti, žinau, teologinės tam tikras tiesas. Ir aš galėjau, bet aš norėjau ne taip, aš norėjau jo atsakymą, aš norėjau išgirsti, aš galvoju, kam, kaip, kodėl, Dieve, kodėl. Ir kai aš mąsčiau taip, aš pradėjau patirti Dievo širdį. Aš žinau apie Dievo širdį, aš esu jau ir patyrus kažkiek, bet šitoj vietoj aš pradėjau patirti Dievo širdį. Pradėjau patirti tėčio širdį žmogui. Tėčio širdį žmogui. Ir aš pagalvojau, jeigu tai iš tų va, trijų mano vaikų, kuriuos aš turiu, aš žinočiau, kaip Dievas, aš žinočiau, kad vienas iš jų mane išduos, iš tikrųjų išduos. Galvoju, Dieve, kaip aš elgčiausi? Ar aš jį išmeščiau? Ar aš jį suniekinčiau? Ar aš kažkaip jį suriščiau? Ar, žinot, ką aš daryčiau? Aš galvoju, čia mano netobula širdis visiškai. Aš galvoju, aš pilvu išliaušiau. Aš bet ką padaryčiau. Aš būčiau pasiruošęs nueiti vietoj jo į pragarą, kad tik tai šitas vaikas praregėtų, kad jo širdis atsigautų, kad suminkštėtų, kad jis būtų išgelbėtas galiausiai, kad jis turėtų gyvenimą. Nes Dievas neatsirenka savo vaikų, okei, su tavim tu gali ir į pragarą, o tave tai norėčiau, kad į dangų, no, Jėzus mirė už visus, bažnyčia, už visus, Biblija sako, saulė teka blogiems ir geriems, išplėstiniai, mes iš Biblijoje neišplėstiniai sako, mano saulė, kurią savo rankom sukūriu, kad šildytų, gaivintų ir augintų, teka visiems, ir geriems, ir blogiems.
Ir gerai besielgiančiams, ir blogai, ir gerų motyvų, ir blogų motyvų turintiems žmonėms, nes man rūpi žmogus. Ir aš viską darysiu, kad žmogus pažintų tiesą, kad žmogus išgytų, kad žmogus būtų išgelbėtas, nesvarbu, ką jisai daro ar nedaro. Ir aš esu tikra, kad Dievas, jo dvasia su Judu buvo iki pat paskutinės akimirkos. Kol jis galiausiai atėmė savo gyvenimą iš savęs. Bet jis buvo iki paskutinės akimirkos. Ir kai jisai prie stalo, Jėzus sakė, vienas iš jūsų mane išduos. Ką jis tuo norėjo pasakyti? Žmogau, bet aš esu su tavim. Ašgi su tavim nepradėjau elgtis kaip su šiukšlė, kaip su atmata, kaip dar su kažkuom. Aš žinau, kad tai bus. Aš žinau, ir tas, kas vyks, nėra gerai, bet galiausiai, žinok, tai turėjo vis tiek įsipildyti Dievo planas, vis tiek kažką, per kažką turėjo įvykti, bet tu, žmogau, aš esu už tave, aš esu su tavim, ir aš noriu tavo išlaisvinimo. Ir kiek kartų, aš galvoju, mano gyvenime buvo, ir bus, aš nežinau, greičiausia bus, tų judų, kur atrodo, kartu tarnavom, kartu ėjom. Ir tu žinai, kad už nugaros kalbama, tu žinai, kad pikta yra daroma, tu žinai, ką daryti. Tai aišku, ką daryti. Na, no, neaišku. Jeigu tam sunkumui leisi veikti taip, kaip Dievas nori veikti, aš tau garantuoju laisvę tau, aš garantuoju, kad tu suprasi jo kelius, aš garantuoju, kad tu pradėsi plakti, tavo širdis pradės plakti vienu ritmu su Dievo širdim. Ir žinai, ką tai reiškia? Laisvė. Žinai, kodėl Jėzus galėjo taip lengvai ir Petro išdavystę, ar tai buvo lengva, aišku, nelengva, bet jis galėjo išstovėti ir jo tai nepajudino jo. Ar Judo išdavystė, kodėl? Žinot, kodėl? Jis buvo saugus savyje. Jis žinojo tiksliai, kas jis yra, jis žinojo, kad jis Dievo sūnus. Jis žinojo, kas jo tėvas yra, jis pažinojo, jis žinojo Dievo meilę jam ir niekas to nepakeis. Jis jau nuomonę apie save buvo priėmęs iš pačio tėvo, ne iš žmogaus. Todėl ką tu bekalbėtum apie mane, arba ką tu kalbėtum apie kitą. Aišku, mes pamokslausim apie kalbėjimus, bet tavo dalis stovėk tvirtai Dieve ir jo žodyje. Ok? Tai nepargriaus tavęs, tai dar labiau sutvirtins. Ir tokiu būdu tu galėsi atsisukti į tą šalia stovintį dievišką meilę ir jo vedimu, taip kaip jis parodys, patarnaujant, pasitarnaujant kitam. Jo keliai, tarkim, Dievas pažadėjo kažką tau, ir įsivaizduoji vienai, bet taip kaip daugybė istorijų, tarkim, ir Senam Testamente, tarkim, Jericho miestas, eikit ir užimkit, kad jisai taip sugrius ir naudojant tokias primityvės priemonės, nu kas būtų pagalvoję, jo? Kad Dievas išves iš Egipto savo tautą šitaip, jūros atsidarys, nu kas būtų pagalvoję? Taip ir savo gyvenime neleiskit riboti Dievo savo protui. Okei, Dieve, man atrodo, kad tu taip turėtum ateiti ir tada, bet te bus tavo keliai. Aš renkuosi pasitikėti. Tiek santykis su žmonėse, tiek pranašystėse ir pažaduose, kuriuos Dievas davė, tai jo bus laikas, kuris yra tobulas ir jo kelias. Ir paskutinis būtų šitas, gal man šitų metų, man, jis yra pats toks ryškiausias. Padeda subręsti iki Kristaus amžės pilnatvės. Tie sunkumai, tie spaudimai ir išbandymai, jie padeda subręsti iki Kristaus amžiaus pilnatvės. Mes turim galimybę tuo metu panašėti į Jėzų ir išmokti mylėti taip, kaip myli jis. Turim galimybę išmokti mylėti taip, kaip myli jis. Ir aš jau panaudojau pavyzdį, galim šitą perkelti ir į šitą situaciją. Perskaitykim iš Efeziečiams 2 skyriaus 10 eilutės. Darius nusižiūrėjo nuo manęs šitą eilutę. Ne, šiandien ryte tik tai mačiau. Gal tą pačią įsirašėm. Sako, mes
Esame jo kūrinys sukurti Kristuje Jėzuje geriems darbams atlikti, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Dar viena Evangelija pagal Matą 5 skyrius 43-48 eilutės. 5 skyrius 43-48 sako taip. Jūs girdėjote, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęsk savo priešo. Gerai buvo pasakyta, ar ne? Reikėjo tam pratesimo kažkokio. O aš, Jėzus, sakau jums, laiminkite jūs keikiančius, darykite gerą tiems, kurie nekenčia jūsų ir melskitės už savo skriaudėjus ir persekiotojus, kad būtumėte vaikai savo tėvo, kuris danguje. Jis juk leidžia savo saulei tekėti blogiems ir geriems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, kokį atlygį turite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik savo brolius, kuogi viršijate kitus? Argi to nedaro ir muitininkai? Taigi būkite tobuli, kaip ir jūsų tėvas, kuris yra danguje, yra tobulas. Okay? Kaip Vilma labai gražiai skamba. Tikrai. Ir pritariu, amen, amen, amen. Bet jeigu šita taurė gali aplenkti mane, aš būčiau labai dėkinga Dieve. Ne, kaip tik sako, priimkit galimybę. Jeigu sutinka tokius, kurie jūs persekio, kur atrodo specialiai kenkia, priimkit, okei, Dieve, tai yra galimybė tam naujam kūriniui, kuris yra, pasakyk, yra, jis jau yra, sukurtas tavyje, pagal Kristų Jėzų, geriems darbams atlikti, tai yra galimybė. O kas suspaudė ir sako, tam tikėjimui pasireikšti yra galimybė. Įsivaizduoji? Galimybė tau panašėti į Kristų ir pasielgti taip, kaip tu iš tikrųjų gali, su Dievo pagalba, nes tavyje tai jau įdėta. Pasakyk, manyje tai jau įdėta. Žinot, kai ateinam ir pavyzdžiui, su mums gal, negaliu, Dieve, tavo kūnas negali, jam nepatinka, ar ne? Ja, kodėl aš vėl, Dieve, vėl kaip durnelis atrodau, vėl toks silpnas atrodau, čia kūnas tavo kalba ir jis visada taip kalbės, netikėk juo, jis tinginys yra ir jį tik tai ant kryžiaus galima užtildyti. Ir tu, sako, jį turi kryžiuoti, ne kas nors kitas, patylėk. Aš jau tais keliais vaikščiau, aš žinau pabaigą, pabaiga mirtis. Aš dabar galiu tau trenkti atgal. Turiu rankas ir liežuvį ir visą kitą, aš galiu. Ir norėčiau, bet nedarysiu. Žinai kodėl? Nes esu tikinti. Ir aš žinau, kad geresnį kelią Dievas turi. Geresnį, geresnį ir aš galiu. Dvasia tavo šokinėja iš jauksmo, kai pradėti taip mąstyti. Jinai nori pasireikšti. Dievo dvasia esanti tavinai bloja rankom. Wow! Galimybė apreikšti Kristų, galimybė tavyje suformuoti tai, ko joks žmogus negali. Tau reikia tik pasirinkti. Kūnas visada kalbės, jis niekada net wow, aukokimės. Atleiskim ir laiminkim. Nu, jis sako, jisai žlugęs amžiams. Ir jis su mum. Sako, gyva auka nešu, tik prikaliai vakar šiandien vėl sėdi. Taip yra. Ir vakar tik atleidau, palaiminau ir vyrai, ir visus ten aplinkui, ta prasme, ir brolius, ir seseris. Ir jau atrodo, wow, tą dieną taip jau išeinu tokia per atsibundu ir vėl sėdi. Ir vėl sėdi. Ir ką tada mes darom? Ir vėl įkalom. Ir sako, na, ant kryžiaus, aš galėčiau dabar. Žinot, nu jau gana, tai gana, kiek galima. Taip kūnas laukia, galvoju, nu dar vieną kartą paspausiu, nu dar vieną kartą tą patį. Nu vis tiek tu prieisi tokią vietą, nu gana, tai gana. Dabar atsiimsi už visus būtus, praeiti ir nebūtus dalykus, nes pribrendo. Nau, mes žinom, kad iki pat pabaigos eisim tuo pačiu keliu. Kūniškumas mūsų turi eiti ant kryžiaus. Dievo dvasia turi prisikelti. Jos nereikia sukurti, jinai sukurta, jį reikia leisti gyventi. Reikia pasirinkimo. Ir tose pačiose situacijose
jeigu šiandien turi tam tikrų priešų, kurie galbūt, kaip sako, jeigu galit, gyvenkit su visais taikoj, bet jeigu kažkas nenori gyventi taikoj, irgi nenusiminkit. Tai gera treniruotė. Pasakyk garsiai, gera treniruotė. Turiu sporto salę tam tikrą. Ir porą treniruoklių. Tai ir kilnoju. Nepatinka. Norėčiau išmesti juos kur nors, bet jeigu tokia dievo valia, tai aš žinau, kad šitas ašaras, šitas prakaitas, jis atneš laisvę man ir dievų šlovę. Jis išryškins manyje tai, kas yra sukurta. Tai, kas yra Kristus. Tai, kas yra Kristus. Tam kartu tai nemalonu, bet galutiniam taške tu laisvas iš tiesų tampi. Iš Biblijos porą, tik tai ištraukų iš tos pačios mato penktos skyriaus, ne visą skaitau, bet kelis tik tai. Ir verčiau taip labai pažodžiu, kad tiesiog esmė nepamest. Leisk jiems, reiškia tiems žmonėms, per kuriuos ateina tos neteisybės ir spaudimai, išryškinti tavyje geriausia, ne blogiausia. Leisk, tu, ne Dievas už tave leis, tu turi pasirinkti, tu turi raktą. Galiu tas duris atidaryti, galiu tas duris. Ir jeigu tu galvoji, kad vieną dieną tu nenorėsi trenkti atgal, nu, gal taip ir būna, bet greičiausiai ne, vis tiek, nors maža mintelė, gal, nu, padėk man Dieve. Tu turi galimybę leisti vienam ar kitam įsiryškint. Jis sako, rinkis tai, kas atneš gyvenimą. Jeigu kažkas apsunkina tavo gyvenimą, tavo atsakas turėtų būti malda. Tuomet tu išryškinsi savyje Dievo sukurtą tikrąjį tave. Malda, reiškia, susikalbėjimas, susišaukimas su pačiu Dievu ir jo valia ir elgesys pagal jo valią. Nors tuo metu jau darau, wow, Dieve. Ar kita įlūtė sako, vienu žodžiu, jau baigiant, vienu žodžiu sakant, grow up. Angliškai taip, bet sako lietuviškai, nu, paauk, auk. Grow up geriau, ne? Vienu žodžiu sakant, jau viską va taip suvedi, grow up. Pirmin, a nori baby likti, nenori baby likti. Nori grow up, nori būti kaip Kristus. Nes toks ir esu savo dvasiai. Ir aš pasinaudosiu galimybę. Taip? Pasakysi, pasinaudosiu galimybę. Girdėjai, ką sakėjai? Prisižadėjai. Ne, jūsų laisva valia. Jūs, bet aš raginu, pasinaudokit. Grow up. Tu esi karalystės pilietis. Dabar gyvenk pagal tai, gyvenk pagal Dievo sukurtą tapatumą, gyvenk dosniai ir maloningai su kitais, lygiai taip, kaip Dievas gyvena su tavim. Sako, gyvenk dosniai ir maloningai, taip, kaip Dievas su tavim gyvena. Jeigu priešas atėjo, sako, atimti iš tavęs ten apsiaustą, man atrodo, šitą mesį ir Biblijoje sako, tai supakuok jam kaip dovaną įteik. Ir dar pridėk, nors gal dar kavos norėtų, skanios turiu, užeik. Sako, mes blogį užtildom ne blogiu atgal, bet gerumu. Gerumu. Sunkiausia tai daryti namuose, aš tikrai pripažįsiu, nes labai intensyvu. Kai norisi tėvę užmigti ir atsibusti už dviejų parų. Bet jeigu tu žiūrėsi teisingai ir nebėgsi nuo to, bet naudosiesi, aš garantuoju, tu pradėsi džiaugsmą tame patirti. Pradėsi gyvenimą tame patirti. Ir pareina vėl ta prasme kažkokia situacija. Ok, galvoju. Nauja galimybė. Keliam svorius. Dieve, amen. Grow up. Grow up. Arba šitas traumos silpnokas, kantrybės truputėlį reikėtų. Kam? Galvojau, kad jam, bet dabar pasirodo man. Grow up. Ok, ir vėl nesusitvarkė kambario, grow up. Dabar mes kalbėsim ir apie santykius toliau, aš dabar nenoriu plėstis. Faktas yra, kad ta vieta, kur mes vienas kitam iššūkį duodam ir sakom, ne, aš neleisiu tau taip elgtis, bet pozicija turėtų būti, aš esu pilnai už tave. Aš nesirgiu dėl to, kad tu man čia jau stovi. Ir aš žinau, kad Dievo žodis tau sako.
iš tos pozicijos mes niekada nelaimėsim. Kol taip mastai, tai yra tavo kelionė, tai yra tavo dalis. Grow up. Ok? Nebūtinai jisai teisingai daro, nebūtinai jisai teisingai pasakė. Bet tai kas? Čia ne apie jį, čia apie mane, čia mano reakcija. Dėl aš naudojusi progą ir aš leidžiu Dievo dvasiai, Dievo žodžiui, tam kūriniui sukurtą manyje pasireikšti. Ir kai aš esu laisvas ir aš žinau, kad aš turiu tą Dievo širdį tau, va tada aš galiu ir tiesą pasakyti meiliai, bet tai bus ne dėl to, kad man nepatogu, bet dėl to, kad tu man tiek rūpi, kad aš galiu net nemalonų dalyką tau pasakyti, sakyti maldauju. Jeigu tu ir nepasikeisi, aš gyvensiu toliau, bet aš noriu, kad ir tu gyventum. Bet pirmas žingsnis yra koks? Grow up. Kas? Ne jis, aš. Pozicija tokia. Ir kai šituo keliu einam, mes visada laimėsim. Visada laimėsim. Be išimties. Visada. Ir visai pabaigai pasakysiu tris momentus. Aš kažkada pamokslą apie tai pasakysiu, bet žinokit vieną. Dievas tave ir mane mes ruošia vis didesniems dalykams, ar ne? Dabar žinokit vieną, kai ateina Dievo šlovė į tavo ir mano gyvenimą, taip, vienas iš dalykų, pirmas iš dalykų vyksta išgydymai, stebuklai, išgelbėjimai, išlaisvinimai ir taip toliau tie dalykai vyksta. Jie pradeda karalystę reikštis. Iš to antras dalykas, kuris vyksta, pakyla demonai. Pakyla demonai. Žinot, kam pakyla? Pakyla tam, kad mes jos patrauktumėm iš kelio. Demonų bijot nereikia, jis nugalėtas priešas, girdit, bet mes tose pratybose, tose netikruose egzaminuose, mes mokomės, ar ne, kai vienas ten kažkoks iškėlė galvą ten iš to, mes mokomės, nes kai ateis Dievo šlovė, ten jų bus ne vienas, mes turim jau turėti įgūdžius atpažinti žmonės ir atpažinti demonus, o ne įvardinti, žinai, žmonės kaip demonus. Mes turim išmokti, tai yra pratybos, ir aš nesiblėsiu šiandien, bet tai pakyla. Tai normaliai pakyla ir mes turim mokytis kovot su tuo. Dievas, kai vaikščiojo, jis nesužeisdavo nei vieno žmogaus išlaisvindamas juos nuo demonų. Žinot, kodėl tu aiškiai matė, čia žmogus, o čia demonas. Ir mes pratybomis, sako, va tuose netikruose egzaminuose, mok egzams, ar ne, kur vaikai laiko, bet tik tai žiūrėt, kokioje vietoje esi. Tuose mažutėlėse situacijose mes mokomės. Ir trečias, kas pakyla, žmogaus kūnas, kūniškumas, prabudimų metu. Dėl to mes daugybę matėmės istoriją, skaitom krikščionybės, ar ne, kur pakildavo begalinė Dievo šlovė, o daugybė Dievo tarnų krisdavo. Kodėl? Todėl, kad nebuvo išugdytas, nebuvo išmokta kovoti su kūniškumu iki to. Nes kai pakyla šlovė, pakyla ir pavydai, ir kontrolės, ir įsivaizdavimas, kad tu esi kažkas. Ir jeigu tu neini per gyvenimo laisvį kursą dabar, everyday, ir nepriimi tų iššūkių, kad Dieve, ten mano širdis pasirodys, kas ten iš tikrųjų yra tam, kad stovėčiau laisva, iš tiesų laisva. Nes kai ateisio šlovė bus per vėlų, dabar yra pasiruošimo darbas. Dabar ir Dievas naudoja tas situacijas, kur mums atrodo, wow, jos mažutėlės, tam, kad suformuot mumyse tą tvirtą pamatą, kad mes galėtum išlaikyti jo šlovę. Žmogus labiausiai išbandomas nesunkumuose, bet pergalėse. Visada. Nesunkumuose, bet pertekliui. Ir Dievas ruošia mus bažnyčią. Pabaigsiu šitais keliais žodžiais, aš esu tikra, mes įeinam į Dievo šlovės laikus. Bažnyčia įeina, aš kalbu ne tik apie šitą, mūsų vietinę, aš kalbu bendrai apie bažnyčią. Mes įeinam į šlovingus laikus. Į šlovingus laikus. Paraginsiu tave, nepraleisk nei vienos treniruotės, please, nepraleisk. Dar kartą pakartosiu, nepraleisk, nepramesk nei vienos treniruotės. Tai yra galimybė. Tai yra galimybė pastatyti tvirtą pamatą ir pasiruošti tam laikui ir dvasios išsiliejimui, kuris ateina į žemę, girdit, užlieti tave. Nelikit nei vienos stovėti šalia upės, nerkite ją. Nerkite ją ir būkit pasiruošę. Visos tos pratybos, pasiimkite jas, žiūrėkite jas teisingai. Ir tai sutvirtins ir paruoš jūs dienai, kurie ateina. Amen. Teikit muzikantai, sustosim šitoj vietoj. Aš tėvė dėkoju tau.